Vandenyno pakrantę keliaujame toliau. Užmiesčio pajūrio miesteliai ir vaizdinga Fishhooko vietovė su savo paplūdimiais ir spalvotomis persirengimo kabinomis. Kažkada buvusi banginių medžiotojų vieta, 20 amžiaus pradžioje tapo gyvenvietė. Čia gyvena menininkė litvakė Ida Volt. Keliaujame tiesiai į jos dirbtuves. Jei praeisite, šiek tiek netvarkinga, atsiprašau, nesutvarkiau. O reikėtų jungti šviesas? Ida tekstilės meną studijavo Londone ir šiandien turi savo studiją Johannesburge. Menininkė domisi šeimos istorija ir nekartą lankėsi Lietuvoje. O mes esame Cape Town'o priemestyje, sudalyvaukime darbo procese. Vadinu ją moterimi su apelsinais. Šis darbas yra, manau, apie moterų buitį. Jos rūpinasi vaikais ir apsipirkinėja. Tai susiję su padėtimi mūsų šalyje, mūsų visuomenėje vis dar egzistuoja tokia atskirtis. Tai yra ekonominė atskirtis. Sunku, nes tai niekada nesikeičia. In our society. Somehow it never changes. So here's her oranges. Štai jos apelsinai ir jos skraistė. Tai tradicinė skraistė, kurią iš tikrųjų naudoju. Tai skraistė, o tai kūdikio galva. Juos iškirpsiu, paskui viską susiūsiu. Prisiuvu prie audinio gabalėlio ir ištempiu ant tempiklių. Tai meno kūrinys ant sienos. So this is potatoes lady. Bulvės ponia. Įsivaizduoju, kad ji yra močiutė prižiūrinti savo vaiką. So I work on felt. Daug dirbu su veltiniais, ketinu atspausdinti tik viršų su bulvėm. I'm going to print just the top, the potatoes. Because of the lettering being very fine. Užrašas labai smulkus. Atidžiai dirbu ir žiūriu, kiek kartų traukiu. So it's downtown Johannesburg. Tai Johannesburgo centras. Dauguma miestų paprastai atsiranda prie upės, o Johannesburge to nėra. Johannesburgas atsirado tik todėl, kad buvo atrastas auksas. Tai buvo Pietų Afrikos ekonomikos centras. O čia aukso kasykla. Ir aukso kasykla visai netoli miesto. Visada patiko pastatai ir statiniai. Esu menininkė. Mane traukia struktūros, o ne gėlės ar paukščiai. Nors ir tai darau. Man patinka miesto erdvės. Man jos atrodo labai įdomios. Daug laiko praleidau Johannesburgo centre. Jis labai pasikeitė per 28 metus, kuriuos ten gyvenau. Ten dabar nesaugu, įvyksta daug nusikaltimų. Yra vieta, kur perku saktis, jos lyg iš 50-ųjų. Senos ir vis dar gražios dulkėtose dėžutėse. Renku šios dalykus būsimiems darbams. Štai mano domino. Domino su maža skilute. Tai dviračio šveitai. Turiu surasti žmogų, kuris padėtų išgręžti skiles juose. Juos naudoju meno kūriniams, varpeliai. Visada ieškau įdomių dalykų, kuriuos galėčiau dėti į kūrinį. Rinkdavau ir raktus, nes mūsų visuomenėje vyksta daug nusikaltimų. Visi turi didelius raktų ryšulius nuo visų durų, vartų, spynų. Taigi aš juos taip pat renku, kad galėčiau panaudoti kaip meno kūrinius. Statau pastatus, siuvinėjų pastatus. Johannesburge yra labai daug žinomų gatvių, kaip ir kiekviename mieste. Oksfordo gatvė Londone yra tarsi Elof gatvė Johannesburge.
Esu patenkinta, kad Pietų Afrika pasirinko demokratiją. Ėmė keisti ir pavadinimus. Gatvių pavadinimus, apartheido architektų vardus, jie pakeitė į kovos didvyrių vardus. Sisulu šeima buvo didelė kovotojų šeima. Ji buvo nuostabi moteris. Iki pat pabaigos dirbo nepaprastą darbą. Viena iš gatvių pavadinta jos vardu. Ir aš įtraukiau ją į savo darbą kaip duoklę jai. Tokia gatvė yra Johannesburge. Tai vienas iš darbų, prie ko dirbu dabar. Tai dar vienas nedidelis pajūrio kampelis, vadinasi Muizenbergas. Tai Muizenbergo stotis, gražus senas pastatas, tai traukinys. Galbūt pridėsiu ir tai, ar ką nors panašaus. Ir aš turiu ryšį su Muizenbergu. Ten eidavome sekmadienį. Visa šeima ir Keiptauno gyventojai vykdavo į Muizenbergą, į paplūdimį, pajūrio vietą, į kurią galima nuvykti visai dienai. Miestelis taip pat susijęs su Litvakais, ten gyveno didelė žydų bendruomenė. Ten tebėra veikianti sinagoga. Sinagogai sukako 100 metų. Buvo ir vietų, kur galėjai papietauti. Košerinio. Ar žinote, kas yra košerinis maistas? Kai buvau vaikas ir eidavome valgyti, galėdavau eiti tik į košerines vietas, taigi ten buvo tarsi košerinis viešbutis. Kai dabar apie tai galvoju, kad tai juokinga, ypač karštomis dienomis. Mano tėvai buvo atvykę iš Lietuvos, jie buvo įpratę ruošti karštus pietus. Karštą dieną būdavo sriuba, mėsa, sunkus valgis. Labai karštą dieną. Keista. Atvykusiems lietuviams buvo sunku. Ryški saulė, šviesa čia kitokia. Atsimenu, kaip močiutė vidury dienos užtraukdavo užuolaidas, kad neišbluktų jos baldų apmušalai. Ida Volt ne kartą dalyvavo Kauno bienalėje. Pernai buvo atvykusi į Kauną, Europos kultūros sostinę. Menininkė prisimena, kaip anuomet ją užplūdo keistas ryšio, bet kartu ir nepatogumo jausmas. Norėjosi šaukti, kur dingo žydai. Mat prieš karą Kaune gyveno beveik 40 tūkstančių žydų. Lietuvoje mano sutikti žmonės pasirodė atviri, smalsūs, norintys išgirsti, siekiantys padėti. Sulaukėme tiek daug pagalbos, nes įrengti instaliaciją buvo sudėtinga. Mano įspūdis apie Lietuvą geras. Kai kurie žydai pyksta ant Lietuvos, bet aš ne. Pristatėme sudėtingą Lietuvos istorijos dalį, žmonėms buvo įdomu. Pietų Afrikos ir Lietuvos menininkai galėtų daugiau keistis idėjomis, projektais, vykdyti bendrus projektus. Būtų nuostabu. Menininkė ne tik stebi aplinką, jai patinka ir afrikietiškas folkloras, liaudės išmintis. Lietus gali nuplauti leopardo odą, bet nenuplaus jo dėmių. Kažkas man pasakė, nesijaudink, Ida, darant viskas išaiškės savaime. Svarbiausia, nepamiršti žaisti. Užaugusi Johannesburge menininkė jau pusmetį gyvena ir kūrė Fishhook'e. Prieš 15 metų į Lietuvą atvykusi Ida Volt, bienalėje dalyvavo kartu su menininkė Litvake Cheryl Runbach. Cheryl seneliai buvo iš Kauno. 2009 bienalės darbas taip ir pavadintas. Kur yra Kaunas? Jidiš kalba. Where is Kovna? It came about because I came to Kaunas. Kur yra Kovne? Projektas atsirado, kai pirmą kartą į Kauną atvykau 2007-aisiais, Kauno bienalėje. Pietų Afrikai atstovavo keli menininkai ir aš buvau tarp jų. Pagalvojau, kad iš Lietuvos yra kilę mano protėviai, turiu vykti.
because I thought, Lithuania, that's where my ancestors come from. I've got to go. And so I went. And I found it an extremely moving. Taigi nuvykau ir man tai buvo nepaprastai jaudinanti patirtis. Pasijutau itin susijusi su šia šalimi, nors protėviai į Pietų Afriką atvyko 19 amžiaus pabaigoje. Nuo pat lėktuvo nusileidimo Vilniaus oro uoste pajutau ryšį su Lietuva. Jaučiu ir praeities skaudulį nutikusi mano tautai. Norėjau tai patyrinėti ir sužinoti daugiau. Tai spaudiniai, kuriuos sukūrėme kaip instaliacijos dalį. Pirmiausia, norėčiau pasakyti apie Kovnę. Jidiš kalba tai reiškia Kaunas. And it's also Kovna Gaberna. Žydai nekalba apie Kauną, jie kalba apie Kovnę, taip pat apie Kovnės guberniją. Štai iš kur kilusi mano šeima, iš Kovnės gubernijos. Kaune yra nedidelis Sugiharos muziejus. Čijūnė Sugihara, japonų diplomatas dirbęs Kaune apie 39-uosius, kai prasidėjo karas, jis ten buvo. Atsitiko taip, kad naciai pirmiausiai įsiveržė į Lenkiją. Lenkijos žydai bėgo į šiaurę, į Vilnių. Ir tada jie išgirdo apie šį japonų diplomatą Kaune, kuris išduodavo tranzitinės vizas per rytus. Todėl jie plūdo į Kauną, kad galėtų gauti Sugiharos vizas. Nepaprastai drąsus žmogus, rizikavo net savo šeimą. Japonijos ambasada, sužinojusi, ką jis daro, uždraudė, liepė liautis, bet jis darbą tęsė. Dėl to ambasada buvo uždaryta ir jam teko skubiai išvykti. Nusprendėme tai papasakoti keliais skirtingais būdais. Vienas iš būdų buvo pasitelkti daiktus ir istorijos pasakojimą. Žmogus gelbėtojas, jis išgelbėjo apie 6000 žydų, jei pridedi jų šeimas, susidaro kur kas daugiau. Vidurinėje niekada nesimokiau istorijos, vėliau reikėjo rinktis tarp meno ir istorijos, pasirinkau meną, patiko abu. Man istorija svarbi, ypač ta, kuri susijusi su manimi ir mano šeima. Jaučiu, kad visi turėtume studijuoti istoriją. Istorija nuolat kartojasi. Suprasdami, kas buvo prieš tai, pradedame suprasti, kas lėmė tam tikrą situaciją. Tai padeda suprasti istoriją geriau. Tai yra mano šeima, mano protėviai. Čia yra mano tėvas Sidney. O čia jo močiutė. Jo motina, senelis ir jo jaunesnysis brolis, jie Palestinoje. Visi išvyko iš Lietuvos apie 1890-uosius metus. Jie išvyko iš Ukmergės, kaip mes vadinome Vilkomir. Jidiš kalba. Labai paino, nes mama ir tėvas yra pirmos eilės pusbroliai. Jie buvo labai artimai susiję, todėl giminės medis tampa itin painus. She is Hasa and he is Alexander. And in fact I asked Ji yra Hesa, jis Aleksandras. Klausiu, ar žmonės vaikus vadindavo caro Aleksandro garbiai. Ir matyt, taip ir buvo, nes jis buvo gana geras žydams, jie galėjo gauti daugiau privilegijų. And this is my granny Rosa.
O tai mano močiutė Roza, mano mamos šeima, tai jos tėvai. Tai Amina, kurios vardą ir man davė. Ir Jokūbas, jis kilęs iš Popelenė, lietuviškai Papilės. Jie atvyko iš Kijevo, Ukrainos, jį lipo ne į tą laivą. Jis su broliu nusipirko bilietą į New Yorką, bet išlipo Pietų Afrikoje. Ji tikriausiai buvo neraštinga. Sakoma, kad visą likusį gyvenimą ji buvo labai nelaiminga, nes norėjo nuvykti į Ameriką, bet atsidūrė Pietų Afrikoje. Beveik 30 metų Ida gyveno Johannesburge, augino vaikus, turėjo verslą, į Keiptauno priemiestį atsikraustė neseniai. Ir jei menininkės nerasite dirbtuvėse, jie arba plaukioja vandenyno įlankoje, arba su šunimi vaikšto po kalnus. Ir pabaigoje linkėjimai nuo Afrikos pingvinų. Šiuose paplūdimiuose netoli Keiptauno tai vienintelė vieta žemėje, kur galima pamatyti laisvėje gyvenančius afrikietiškuosius pingvinus. Įdomu, kad kiekvienas pingvinas turi unikalų plunksnų raštą, o virš akių yra plikas odos lopinėlis, apsaugantis pingviną nuo Afrikos karščių. Pirmoji pingvinų pora čia atkeliavo 1982-aisiais. Per metus čia apsilanko 60 tūkstančių turistų. Pingvinams tai tik į naudą. Iš turistų suneštų pinigų tvarkomas paplūdimys. Tai buvo paskutinė šio sezono Stop juostos laida. Susitiksime kitame sezone. Visą vasarą laidos bus kartojamos jums patogiu metu. Keliaukite su Stop juosta ir LRT mediatekoje. Laida kuriama patronuojant Lietuvos nacionalinei UNESCO komisijai. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.